Sveiki visi, turbūt girdžiuosi, matausi ir ne tik aš, bet ir na, sektorius, kuris iš esmės yra apibrėžiamas naujai, kuris iš esmės po pandemijos laikotarpio irgi toks atsirado įvairiausiose formatuose, tiek kalbant apie europinius koridorius, tiek apie pasaulinius, bet dar labiau džiaugiuosi, kad šiais metais irgi kaip pabrėžiu kultūros ministras, turėjau galimybę dalyvauti ir Šveicarijoje Davoso forume pasaulio ekonomikos, tai iš tikrųjų labai gražu, kad irgi tam tikrus dalykus galima ir parvežti čia, namo, į Lietuvą ir tikrai pakalbėti labai tokiom na, rimtom temom. Ir jeigu dar truputėlį sukonkrentinant mano šitą pranešimą, tai iš tikrųjų labai norėtųsi pasikalbėti apie būtent tą kultūros kūrybinių industrijų sektoriaus plėtrą Lietuvoje, kaip jį materializuojasi, kokie atsiranda įrankiai, kaip valstybė tame pradeda dalyvauti ir kas yra žavu, kad tai yra visiškai naujas laukas, kalbant apie valstybę ir jo santykį, tarkim, su būtent su šia industrija ir daug dalykų yra tokie, kurie tikrai neateina iš kažkokio padiktavimo iš viršaus į apačią. Ir kadangi mes turim na, reikalą iš esmės su labai tokiu globaliu dalyku, tai labai svarbu yra sutelkti visą bendruomenę ir tiesiog susitarti dėl tam tikrų iššūkių, temų ir galimybių, apie ką mes turim kalbėti. Ir jeigu žiūrint į skaičius ir bandant atspėti ar suformuoti, koks tas svoris yra kultūros kūrybinių industrijų sektoriaus, tai man tarkim UNESCO dokumentus, tai iš esmės mes kalbame apie daugiau nei 6% darbuotojų skaičių, visų darbuotojų, kokie tik tai egzistuoja, daugiau nei 6% jų dirba būtent kultūros ir kūrybinių industrijų sektoriuje. Šis sektorius sukuria virš 3% BVP, kalbant apie pasaulinę statistiką. Deja, pandemija palietė šitą sektorių turbūt žiauriausiai, nes tai yra irgi tas sektorius labai priklausomas nuo auditorijų, nuo žmonių, santykių, tiesioginio dalyvavimo ir panašiai. Tai yra skaičiuojama, kad kažkur 10 milijonų darbo vietų tiesiog buvo prarasta. Vėlgi pabrėšiu, kad kalbam ne apie Europą, ne apie konkrečias šalis, bet kalbam apie na, viso pasaulio statistiką. Žiūrint į kitą skaičių, irgi apie 17% šalių identifikuoja kultūros įtaką, pavyzdžiui, aplinkosaugos problemoms spręsti. Aš prie šitos dar temos grįšiu, bet iš esmės mes dažnai irgi, kaip aš mėgstu sakyti, ne tik kalbant apie kultūros kūrybinės industrijas, bet ir apie pačią kultūros ministeriją, mes dažnai kažkaip linkę suprasti, kad yra kažkoks administratorius, kuris administruoja teatrus, galerijas, muziejus, bet iš tikrųjų tiek kultūros ministerija, tiek kultūra kaip na, sektorius, tiek kultūros kūrybinės industrijos gali kur kas daugiau kalbant apie įvairiausius viešus procesus pasaulyje ir prie to irgi toj prieisim ir žiūrint toliau ir prognozuojant, matant besikeičiančius ypač jaunosios kartos žmonių įgūdžius, gyvenimo būdą, pandemija atneš irgi nuotolinį darbą ir kitus dalykus. Galų gale yra dirbtinis intelektas, yra ten gamybos robotizacija ir panašiai, tai iš tikrųjų tendencija yra tokia, kad na, šito sektoriaus dalis BVP ateity gali sudaryti iš esmės per, na, imant 5-6 metus į priekį, gal net na, 10% viso sukūrimo BVP. Aišku, tai yra G20 prognozija, tai nebūtinai yra labai tiksliai pamatuota ir ta prognozija yra labai tiksli, bet na, manau, kad visi sutiksim, kad ta kryptis yra tikrai gali pagristai turėti tokią ambiciją. Man teko dalyvauti praėjusiais metais irgi tokiame formate, kuris paskutinį kartą vyko prieš daugiau nei 40 metų, norėčiau pabrėžti, tai 150 iš esmės kultūros ministrų iš viso pasaulio buvo susirinkę Meksikoje, UNESCO organizuotoje konferencijoje, tai be daugybės kitų dalykų pagrindinė žinia yra tiksliau dvi pagrindinės žinios. Tai ta finalinė deklaracija, jinai vis tiek piešia na, tam tikrą vektorių, kuris vėliau leisis irgi ir į valstybių įvairias na, politikas, finansavimo programas ir kitus dalykus. Tai iš esmės na, kultūra yra deklaruojama ir pripažįstama kaip
visuotinė viešoji gerybė. Ir pavyzdžiui, kalbant apie darnaus vystymosi tikslus, juos jungtinės tautos atnaujins 2030 metams, kultūra bus įtraukta kaip savarankiškas darnaus vystymosi tikslas. Nes dabar yra 17 tokių tikslų ir kultūra, kaip visada, yra kažkur truputėlį prie ekonomikos, truputėlį prie švietimo, prie ugdymo, prie kitų dalykų, bet realybėje tai nėra apčiuopiama. Tai iš esmės, suprantant ir ekspertam diskutuojant, matant, pavyzdžiui, kad yra tam tikrų dalykų, kuriuos verčia ekonominės realijos priimti. Kai kurie dalykai tiesiog tampa vienu ar kitu periodu madingi tiesiog. Ir žiūrint į ateitį, pavyzdžiui, tą patį, nežinau, žalį kursą, klimato kaitą, iš tikrųjų visi mato, kad eigoje mes pritrūkstam kažkokių ryšių, vertybių dėgymo visuomeniai, nes tai yra, kalba yra apie įpročio keitimą, apie kitokį vartojimą ir panašiai. Ir čia kultūra yra tie klijai ir aktas pasiekti, netgi atrodytų, tokius tikslus, kurie yra visai iš kitų sferų, nei kad, tarkim, iš kultūros ministerijos. Jeigu žiūrim, ką kalba jau ne pasaulis, ne UNESCO, ta pati Europos komisija, tai irgi čia yra keli tokie išversti tokie teiginiai ar nuorodos, kur irgi yra krypstama, kalbant apie visą planavimą įvairių europinių priemonių. Tai iš tikrųjų, man netgi dalyvaujant Briuselį kultūros ministrų tose tarybose, jau irgi ką pastebiu, kad iš esmės jau net nebėra naudojamas tas terminas kaip kultūra. Visur jau yra kultūros kūrybinės industrijos ir visi ir pagalbos mechanizmai ir būsimos finansavimo programos jau yra fokusuojamos būtent į šitą naujai apibrėžtą sektorių ir akivaizdu, kad šitas sektorius yra kūrybinės ekonomikos pagrindas, akivaizdu, kad šitas sektorius yra pagristas individualių kūrybiškumu, talentu, turi nebejotiną įtaką ekonominiai geroviai. Galų gale tai yra be galo svarbu ir kalbant apie Europos tapatybės vystymą, kultūros ir vertybių jausmą ir, kaip ir minėjau, jo įdiegimą visuomeniai. Ir iš esmės žiūrint į augimo potencialą, tai tikrai yra labai patrauklus sektorius, ypač kalbant, kaip ir minėjau, apie jaunąją kartą, kuris tikrai, vardant savo tokių vertybinių dalykų įdiegimo, tikrai turi labai ryškę pridėtinę vertę. Čia jūs matote, gal ne visai čia toj skaidrai taip yra spalvos, bet jeigu kas yra man iš tos pusės, kalbant apie technologinius, organizacinius, infrastruktūros resursus, dizaino kūrėjo potencialą, eksporto galimybės, finansavimo šaltinius, duomenų stebėsena, tinklavė, kad yra tai, ką mes įsivaizdavom truputėlį anksčiau kalbėdami apie iššūkius kultūros kūrybinėms industrijoms. Akivaizdu, kad irgi ta problematika keičiasi, atsiranda ir kitų dalykų, mano jau daug kartų minėtas tas šio sektoriaus socialinio poreikio vertės suvokimas, tai yra iššūkis, kurį turim priimti ir to suvokimo siekti. Dirbtinis intelektas ir kūrėjai, tai irgi yra amžina diskusija ir kaip čia viskas sąveikauja, ar tai yra daugiau grėsmė, ar tai yra daugiau galimybė. Ir galų gale skaitmeninių kompetencijų augimo poreikis, jis visada išlieka ir būtent tą diktuoja jau jaunoji karta. ReactEU tai turbūt buvo pirma priemonė, kurioje ir atsirado tas apibrėžimas kultūros kūrybinių industrijų, tai buvo praėjusio Europos Sąjungos finansavimo periodo tokia priemonė, suvokiant pandemijos pasekmes kūrybiniams verslams. Buvo šaukimai, buvo teikiami įvairūs projektai ir iki šių metų pabaigos šį sektorių pasieks 15,5 milijonų eurų, paraiškos yra atrinktos, 44 paraiškos finansuotos, kalbant apie infrastruktūros gerinimą, o kalbant apie produktų kūrimą, tai yra 69 paraiškos. Ir kai kalbam apie šitą sektorių, mes kažkaip lyg piešiam, kad į kažką reikia vesti, kažkokį sukurti tašką, į kurį orientuotis, ieškoti sprendimų, kaip tai turėtų atrodyti realybėje, bet čia yra labai paprastos ištraukos iš tų paraiškų, kurios gavo finansavimą. Ir tų projektų yra tikrai įdomiausių, visi jie praktiškai turi tokį bendrą vardiklį, jie kalba apie įvairių platformų
kūrimą, kurioje vyksta įvairios sąveikos, bet na, keletą pavyzdžių tiesiog perskaitysiu ir įgarsinsiu, kaip pavyzdžiui, tarptautinės aktorių castingo platformos sukūrimas, universalios kūrybinių dirbtuvių ir virtualių renginių salės įrengimas, NFT startuolių platformos, kuri techninė dalimi pasirūpins automatiškai, o menininkams tai reiks kurti savo darbus vos keliais paspaudimais, jų kūriniai atsiras platformoje, kūriniai po kolekcijos su generavimu pateks į aukcioną, arba tarkim dar vienas, kur iš esmės mes kalbam apie platformą, kurioje diegiama dirbtiniu intelektu valdoma vaizdų, kūrimo ir teksto sistema susieta su reliefiniu 3D skaitmeniniu spausdinimu. Tai kitaip tariant, tas sektorius jau veikia, jau yra gyvybingas ir jam reikia tiesiog padėti vystytis ir tų lėšų ir buvo pagrindinis tikslas, kad būtų na, didesnis ir visuomenės atsparumas įvairiom krizėm, pandemijom ir kitiem dalykam. Tai kitaip tariant, tie tokie na, skaitmeniniai technologiniai sprendimai, jie tikrai daro sektorių atsparesnį ir jis tikrai turi laiko pasiruošti irgi dalyvaudamas įvairiose programuose. Buvo ir kita tokia na, paprogramė dizaino sparnai, nes turbūt yra aišku, čia jums statistikos nereikia pateikti, kaip kažkokie specialūs unikalesni dizaino sprendimai iš principo keičia produktą, jo vertę, jo galimybes, jo pardavimus. Tai irgi na, ši programa buvo sėkminga, ji bus tęsiama ir toliau, bet iš esmės yra sutelkta 6 mentorių ir 15 jaunųjų dizainerių komanda. Irgi atrinktos įmonės, kurios nori tam tikrų pokyčių bendradarbiaujant su dizainu ir čia irgi matom tikrai labai įdomų procesą ir labai prasmingą procesą. Ir kalbant jau apie ateitį, jeigu mes galėjome pasimokyti tam tikrų dalykų iš tų reaktyvių lėšų visų kvietimų, matydami, kokie projektai teikiami, tai šių metų paskutinėme ketvirtyje startuoja didesnės finansinės apimties jau ES investicijų programa, kuri skirta išimtinai irgi kultūros kūrybinėms industrijoms ir po tikrai ilgų diskusijų tiek su sektorium, tiek viduje yra irgi tos na, trys kryptis, be jau buvusios programos, kalbant apie infrastruktūrą ir konkurencingus produktus, dizaino sparnų programos išlaikymo, atsiranda dar ir tokia nauja kultūros kūrybinių industrijų akceleravimo programa, kuri taip, jeigu labai plačiai kalbant, kad ir kiek mes diskutuotume apie tai, kas yra tas tikrasis akceleravimas, ar čia labiau yra realūs pinigai reikalingi, realios investicijos produkto kažkiam vystymui, tai vis tiek tose diskusijose matosi didelis dar lūkestis įvairių kompetencijų įgavimo tinklaveikos, irgi kalbant apie tokias temas kaip Artechas, eksporto galimybės, e-sklaida ir galų gale žiedinė ekonomika, be kurios turbūt jau nebeįsivaizduojam iš principo, nei vieno sektoriaus. Ir man irgi, pavyzdžiui, mano darbe yra daug tos tokios, na, kaip čia, kaip išsireikšti ir diplomatiškai kažko neįžeisti, bet tokios tradicinės kultūros, ne? Bet iš esmės, jeigu mes nedalyvaujam koja kojon procesuose, kurie vyksta, turint omeny, kad mūsų valstybė yra fiziškai maža, jeigu mes neišnaudojam interneto kuriamų galimybių, tai mes galim dar tikrai ilgai būti odegoj, ko tikrai nesinorėtų. Ir Artechas yra būtent ta gija, kuri jungia ir kūrybininkus kultūros sektorių su būtent technologijomis ir inovacijomis. Ir tiesiog mažas pailustravimas pavyzdžio, kad NFT rinka, iš esmės imant 22 berods metų duomenis, jau praktiškai susilygina su tradicinė meno pardavimų rinka. Ir žiūrint, koks tas pokytis buvo, tai tas pokytis iš esmės auga 100 kartų. Tai reikia įsivaizduoti irgi, koks yra potencialas ir kokios yra galimybės, žodžiu, susitelkiant truputėlį kitaip, strateguojant ir savo ateitį, suvokiant, kaip tas kūrybiškumas gali būti realizuojamas ir ne tik tose dalykuose, ką mes jau metai iš metų suprantam, tai iš tikrųjų tos galimybės turbūt yra beribės, nes jos nepriklauso nei kurio vietoje tu dirbi, nei kur tu gyveni galų gale, o priklauso visiškai nuo tavo idėjos, kūrybiškumo ir nebijojimo ieškoti partnerių, draugų ir siekti tikrai
įdomių rezultatų. Aišku, visada yra tas klausimas, visi čia turbūt rašėm, žiūrėjom, kaip tam chat GPT veikia dirbtinio intelekto atsakymai ir ta diskusija tikrai yra pastovi, ar tas dirbtinis intelektas yra grėsmė, nes tarkim irgi mes tuoj ateisim į tą tašką, kad tarkim, nežinau, kokioje ten žiniasklaidai pailustruoti vieną ar kitą žinią, nebereikės gal konkretaus kūrybininko piešinio nuotraukos ar panašiai, tą bus galima atlikti dirbtinio intelekto pagalba, bet visgi bet kokias technologijas vis tiek mes turim vertinti ne kaip pakaitalą kažkokių procesų, bet kaip tik kaip įgalinimą, kaip galimybę procesų palengvinimą ir panašiai. Na ir kitas dalykas, kuo tikrai norisi pasididžiuoti ir čia ačiū ir kultūros ministerijos komandai, tai iš tikrųjų Pietų Korėja yra ta šalis, į kurią verta lygiuotis. Tai yra ta šalis, su kuria tas kontaktas Lietuvos dvišalis vystosi tikrai puikiai. Artimiausiu metu irgi svarstom turėti ir kultūros atašė, tarkim, šitoj šaly ir ministerija tiesiog teikia paraišką vienai tokiai programai, nes būtent Pietų Korėjos Artecho ekosistema laikoma tikrai pavyzdinė pasaulyje ir esam laimėję tokią programą, kur tikrai bus geros galimybės ekspertiškai išdiskutuoti, perimti patirtį ir susidėlioti tam tikrus procesus, kalbant būtent apie Artecho ekosistemos plėtrą, apie įvairiausias kompetencijas, kurių reikia NVO sektoriaus veiklos modelių, interaktyvaus kultūros turinio naudojimo švietime, turizme. Ir galų gale, kas yra svarbu, kad apie bet ką, kai mes diskutuojam, mūsų esminis dalykas, pavyzdžiui, matė tos visus akceleratorius pagal tematikas, esminė žinia, kad mes augti turim visi po truputį su savo kompetencijomis. Tai mums yra labai svarbu naudoti jau esančias, ar tai būtų inovacijų agentūra, ar tai būtų įvairūs inkubatoriai, nežinau, Anykščiuose, Telšiuose ar kituose miestuose. Kitaip tariant, čia yra ir puiki galimybė vystyti tą man, na, aš drįščiau sakyti, mažai suprantamą regionų politiką, kuri tikrai irgi gali turėti kur kas rimtesnį pagreitį ir būtent kalbant apie jaunąją kartą. Ir jeigu, pavyzdžiui, irgi mes žiūrėsime į Europos Sąjungos finansinius mechanizmus, įvairias investicijas, tai kuo toliau, tuo labiau labai aiškiai jaučiasi bus. Mažiau lėšų statyboms, daugiau lėšų įvairioms sąveikoms, įvairiems bendradarbiavimams, įvairių socialinių sprendimų įdiegimams per irgi būtent įvairiausias sąveikas. Ir jūs ką be paimsit, ar Horizoną, ar tarkim, kūrybišką Europą ar net tą tokį struktūrinės paramos finansavimą, tai iš esmės ta tendencija labai jaučiasi. Ir labai tikrai kartais norisi net bendraujant su mažesniems savivaldybėm irgi net vietos valdžias įtikint, kad mums jau nebereikia žiūrėti, kaip renovuoti vieną ar kitą pastatą ir jo sienas, mums reikia galvoti, kaip užtikrinti įvairiausias sąveikas. Reikia neužsidaryti tiesiog savo kažkur teritorijoje, savo pastate, savo sektoriuje, o iškot maksimaliai dalykų, kurie persipina ir nuo to būna, kaip sakyt, žymiai efektyvesnis ir tas pats viešasis sektorius. Na ir pabaigai tiesiog yra keli dalykai, dėl ko, kaip ir pradėjau, dėl ko mes turim susitarti, tai iš tikrųjų manau, kad ir matau vis didėjantį tam poreikį, matau vis didėjančią auditoriją, vis daugiau žmonių įsitraukiančių iš tas temas, tai iš tikrųjų būtina yra mums susitarti, kad kultūros, kūrybinės industrijos yra svarbi tvarios ir socialiai atsakingos ekonomikos dalis, kad kultūros kūrybinių industrijų indėlis ne tik ekonominis, bet sprendžia svarbias visuomenės problemas, daro ženklų socialinį poveikį. Aš kaip visada turiu pavyzdį apie tą patį žaliai susitarimą, žaliai kursą, kurį mes kažkaip dažnai suprantam, kaip daugiau galimybių įsigyti elektromobilius, renovuoti, nežinau, sovietinės statybos daugiabučius, bet pamirštam, kiek dalykų galima pasiekti, būtent kalbant apie tą žaliąją mintį, žaliai pokytį, būtent per kultūrą, per kūrybiškumą ir šiuo atveju per kultūros kūrybinės industrijas. Ir galų gale šitas sektorius, kaip joks kitas, turi labai orientuotis į globalias tendencijas, spręsti būtent dabarties ir ateities iššūkius. Ir būtent žiedinė ekonomika, klimato kaita, visuomenės senėjimas, emocinė sveikata, tvari miestų plėtra irgi yra tie raktiniai žodžiai ir orientyrai, kur kultūros reikšmė yra vis labiau matoma ir čia tikrai
sektorius turi ką pasiūlyti. Kaip ir minėjau, kultūros kūrybinės industrijos ne tik valstybės, bet ir regionų plėtros įrankių gali būti. Ir visa ta sintezė kūrybiškumo ir technologijų tikrai yra raktas jau nei augimą tiesiog, nei finansavimo šaltinių diversifikavimą, bet iš esmės į geometrinės progresijas, kalbant apie augimo perspektyvą. Na ir svarbu pasinaudoti visom ateinančiom finansavimo galimybėm, ar jos būtų tokios, kaip mano pristatyta kultūros kūrybinių industrijų sektoriaus irgi vystymo programa, ar tai yra kažkokios europinės programos, tai tikrai tų galimybių atsiranda, jos yra gerų pavyzdžių ir jau privačiam sektoriumi, ką galima orientuotis. Ir aš manau, kad tikrai teisingai užčiuopus ateitį, ta sėkmė gali būti visai didelė. Tai ačiū už dėmesį. Ačiū kultūros ministrui Simonui Kairiui.